Viena iš naujovių pirmą kartą pristatyta žemdirbiams parodoje Ką pasėsi – grūdų bokštai su džiovinimo sistema. Žinant permainingus Lietuvos orus, didelis grūdų ūkio privalumas – galimybė pačiam išvalyti, išdžiovinti ir saugoti derlių. Tai suteikia ūkininkui kaip grūdų rinkos dalyviui didelį pranašumą. Jis gali grūdus parduoti tada, kai yra tam palankiausios kainos. Taip pat sumažėja kitos išlaidos. Būtent to pasiekoje ir atsirado šitas objektas, kaip patogiau, kad tvarkytis be didelio įtampos, su mažiau pajėgumų, mažiau išlaidų, kaip ekonomiškai. Šiaurės Europoje itin populiari sandėliavimo sistema leidžia savarankiškai kontroliuoti derliaus kokybę neribotą laiką, o iškrauti juos iš bokšto 35–100 tonų per valandą greičiu. Įvairiai kūlėm, kadangi vienas kombainas, tai nesistengiam, kad saulė išdžiovintų, reikia pradėti laiku ir kažkur 19% drėgmės mes jau kombainuojam. Ir šitam bokšte yra gal nuo 16 iki 19,5 supilta. Taip. O tai tas skirtingas drėgnumas, kaip paskui sprendėte tą džiovinimo klausimą, čia pats bokštas tai sureguliavo, ar jums reikėjo stengtis? Taip. Šito bokšto taip ir galima daryti, kadangi jis pastoviai maišo grūdus, tai kažkokia porcija grūdų gali būti užpilta visiškai sausų ir sekančią dieną galima pilti labai drėgnus, jie pastoviai ventiliuojasi ir pastoviai maišosi. Yra Lietuvoje sandėliavimo patalpų, žmonės turi, tačiau susiduria su kitomis problemomis kaip džiovinimas, kur juos išdžiovinti. Už tai reikia mokėti, kur juos vėdinti, kaip vėdinti. Tai netgi turėdami žmonės sandėlius labai stipriai to domisi, kad viską galima padaryti vienoje vietoje. Todėl ūkininkai, planuodami didesnės investicijas, atsižvelgia į mažiausiai 5 metų derliaus nuėmimo sąlygas, grūdų kokybę pjūties metu, kainas. Tačiau investicija yra į ūkio ateitį. Grūdų kainos metų bėgyje svyruoja, jos prieš naują metą pakyla, dalį grūdų dar parduodam ir po naujo meto, tą riziką įskaidom į 3 dalis, tai to tikslu ir buvo statytas tas bokštas, kad parduodant geresnę kainą atsipirks ir bokšto savikaina. Juose galima džiovinti skirtingų augalų derlių – grūdus, rapsus, pupinius augalus. Amerikoje gaminami bokštai turi Lietuvos klimatui pritaikytas išorines bei sniego apkrovos gegnes, skarda cinkuota. Tai garantuoja ilgamžiškumą. Bokštai su maišymo įranga turi tikrai daug privalumų. Keletas iš jų yra tai, kad galima iš karto džiovinti labai didelį kiekį grūdų. Reiškia, supilamas didelis kiekis grūdų į bokštą ir pradedamas džiovinimo procesas. Ūkininkam nereikia stabdyti kulimo proceso, tas yra irgi labai svarbu, kai jie yra užimti. Taipogi galima permaišyti per sausus grūdus su šiek tiek drėgnesniais grūdais. Vėlgi tai leidžia pasiekti geresnę kokybę bendrą ir sumažinti pačius džiovinimo kaštus. Dar vienas svarbus niuansas yra tai, kad nereikalauja priežiūros. Jeigu spėjam tvarkytis, jie tada keliauja į sandėlius, kad negaišti eilėse. Bet jeigu drėgnesni, 18 kūlėme, tarkim, tada vėl esam priversti vežti į elevatorių. Elevatoriuje mes užtrunkam, tarkim, jeigu daugiau su drėgnesniais atvažiuoja ir tas 3 ir 5 valandas. Tai būtent dėl to, kad su drėgnesniais lengviau tvarkytis, atsiranda toksai universalus bokštas. Kad tarkim ir 18-lykinius ir 19-lykinius mes galim kulti ir lengvai patys paruošti iki bazinių kondicijų. Tuo labiau, kad tarkim ir parduoti iš namų galima geresnę kainą negu vežant į elevatorių. Bokšto darbą kontroliuoja kompiuteris. Ruošiant jį derliaus džiovinimui ir saugojimui, buvo programuojami darbo režimai. Čia yra temperatūrinis režimas, kad neperkaistų. Reiškia, į ventiliatorių pasiduotų tam tikros temperatūros karštas oras, o viduje tai yra 2 sraigės, kurios pastoviai sukasi ir alkūnė apeina apie bokštą per 7 valandas. Tai taip vyksta maišymas? Tai pastovus maišymas. Maišymas vyksta, ir dabar mes esame atėję prie bokšto, tiesiog pajungėme tas raigės, kad grūdus prajudintų, kad jie nesusisloksniuotų. Jeigu džiovindavom arodiniam sandėlį, reikėdavo vis tiek, kaip sakant, judinti grūdus, nes pučiant ventiliatorių viršui kondensuojasi drėgmė ir grūdai sušoka, o čia tą darbą atlieka sraigės. Kadangi yra pajungta ir valomoji, tai mes saliklinius miežius labai
gražiai susitvarkėme per šitą duobę, pakėlėme į bokštą ir išsivalę, išsivežėm, būtent va šią savaitę ir išsivežėm javus į Joniškio aruodą. Valymo, džiovinimo, pakrovimo, iškrovimo įrenginiai sklandžiai veikė. Tad 300 tonų grūdų buvo sutvarkyti ir išvežti į kooperatyvą maždaug per 3 dienas. Prikulti te galėdavo per dieną 100-120 tonų, nes nes per parą tiek tai išdžiovindavo. O dabar pagerėjo sąlygos, kai bokštas atsirado, galim tenais pilną apkrovą duoti džiovyklą ir kitą dalį ir daugiau jau apie 200, virš 200 tonų gali kulti per dieną. Tai beveik dvigubai paspartėjo darbo našumas, ar ne? Džiovinimo maišymo sistemą, kuri veikia šiame bokšte, išrado amerikietis ūkininkas Džinas Sukupas. Bendrovės montuotojų brigados dirba visoje Europoje. Grūdų bokštai montuojami ne tik ūkininkų ūkiuose, bet ir dideliuose pramoniniuose kompleksuose. Pernai Danijoje baigtas montuoti objektas, kurio bendra talpa yra 24 000 tonų, o neseniai ir Kėdainių rajone pradėtas statyti didžiulis grūdų elevatorius. Bendrovės grūdų saugyklą sudaro 6 sandėliavimo bokštai po 3000 tonų talpos, 80 tonų per valandą našumo džiovykla, iki 220 tonų našumo valymo ir iki 180 konvejerinė įranga.